karo kambarį turim pradedantį dokumentinių filmų kūrėją Vaidą Saldžiūną. Sveikinu su debiutu. Labas. Ačiū. Labas. Šiaip turėtų būti toksai, kuris išeina į mūšio lauką. Kai mes pradėjom šitą daryti, jeigu pamėtum, toksai pokalbis mūsų buvo, kad štai Algis eis į mūšio lauką ir mes kartu kažką darysim. Bet galbūt ateityje kažkas tai pavyks. Aš iš tikrųjų netgi norėčiau ties tuo Napoleono podcastu, kurį nusinčiau, įdėjau pas tą Tier 1, kuris po kelių savaičių išėjo. Aš noriu paaiškinti, turbūt aukščiausio tyro nešiotojų jau matė Vaido filmą, bet kadangi tas filmas yra tiek svarbus, tai jį pamatysite ir jūs vėliau, bet po kokių savaitės ir dviejų. Tai ir jis netgi plačiai publikai bus išviešintas, kaip aš darau su video, kurie, kaip aš vadinu, neša ypatingai didelį visuomeninį svorį. Aš ten kalbėjau apie Napoleoną filmą apie Napoleoną, apie pačią Napoleono kampaniją Italijai, buvo filmuota ir pačioje Italijoje, mūšio vietoje vienoje, bet keli dalykai, vat, aišku, kai ką daryčiau kitaip galbūt dabar, taip. Galbūt kai ką kitą ir sakyčiau dar, ar papildomai sakyčiau, bet ties kelius, tos kelius akcentus, vat, ką paminėjau tenai, norėčiau pažymėti, pradėti realiai šį podcastą. Tai, ką aš minėjau apie tai, kas yra svarbu iš tų laikų, iš Napoleono laikų, Napoleono karų laikų ir šiandien, tai kas buvo sukurta, ne tai, kad būtų sukurta tuo metu, bet užfiksuota ir labai stipriai įsisąmoninta tuo metu visų kariuomenių. Tai valdymo vadovavimo elementai, taip kaip Napoleonas vadovavo, tai pačioj pradžioj jis neturėjo nei maršalų, neturėjo nei korpus sistemos, vėliau visą tai atsiranda, visą tai įdiegiama ir tai tampa efektyvu, tai aišku, valdymas vadovavimas visą tai yra labai svarbu ir šiandien, kai mes matom Ukrainoje. Kiek tai priklauso nuo bataliono ar brigados vado, jo veiksmai, jo dalinio veiksmai ir fronto, tarkime, netgi galbūt veiksmai fronte. Kitas momentas yra personalas. Galbūt mažiau akcentavau šitą dalyką, taip aš pažymėjau, kad be 40% visų, kurie gimė Prancūzijos revoliucijos pradžioje, tai jie 40% jų žuvo šituose karuose, beveik 40%. Tai yra didelis skaičiai, ne patys didžiausi. Paskui buvo, aišku, vėliau vykęs Pietų Amerikoje pragavęs karas, kur berods 95-90% visų vyrų žuvo tenais, nes buvo ten irgi atitinkamas diktatorius, fanatikas, dėl kurio ambicijų būtent didžioji beveik absoliuti vyrų populiacijos dalis žuvo tame kare. Bet kas čia toks atsiprašau? Čia, dar pamiršau ir pavardę, ar tai ne Sančiasas, bet pragavus diktatorius. Ir Napoleono valdymo metu taip 40% žuna, bet tai čia yra, ne, čia yra pliki skaičiai, bet ką jie savaime reiškia, tai karuose. Kiekvienas karas, kiekvienos netektis, jie duoda savo atitinkamą poveikį. Jau netgi 1806-aisiais Jenos Auerstato mūšyje, kai Napoleonas tenka patiria labai didelius nuostolius, ir kaip Marshall sako, ir verdanko, iš esmės taip laimi prieš Prūsijos kariuomenę, bet karas nelaimimas tuo metu, dar paskui tęsiasi, dar Rusai tenais įsikiša, Rusus reikia nugalėti. Bet jau tada tos netektis iš esmės labai daug lemia atsiliepia vėlesnėse kampanijose, nes netenki savo veteranų, dalies veteranų, kurie pasižymėjo prieš tą Italijos kampaniją, kurie buvo Austerlice, tai tų jau karių praktiškai nebėra. Jie išimti žaidimo, nu ne visai aišku, nes vis tiek dalis perina į jaunąją gvardiją, vidurinę gvardiją, į Napoleono tą pagrindinę gvardiją, kurie ne visuomet yra metami į mūšį, jie taupama rezervą, vadinasi, reikia kautis, remtis su tais, kurie yra nepatyrę, šviežia, ne mėsa, taip negražu sakyti, bet turi šauktiniais, kuriuos reikia vėl iš naujo apmokyti ir su kuriais neaišku, ką gali pasiekti. Tai labai aišku atsiliepė toje pačioje Rusijoje, 1812 metų kampanija, aišku, ir Ispanijoje dar prieš tai daug kur nesėkmių patiriami. Nors aišku, Rusijos kampanija tai yra ta didžioji nesėkmė, kur labai dėlį nuostoliai patiriami ir paskui vat, būtent ta 13-14 metų kampanija Napoleonui yra pražudinga dėl to, kad priešas turi kiekybinę persvarą, bet jisai turi dar kokybinę tam tikrą prasme persvarą, nes jo priešai išmoksta kautis taip kaip Napoleonas, įdiegė jo sistemą.
O karių jie turi daugiau ir labiau patyrus, o Napoleono reikia imtis visiškai šviežiais rekrūtais ir jis tiesiog neturi nei kiekybės, nei kokybės ir galiausiai pralaimi. Ta 13 ir 14 metų karą, nes paimtis to, kad jisai gali laimėti dar kelis mūšius, bet iš esmės karą jisai pralaimi. Ir čia yra labai svarbu šiandieniai situacija, kai mes matome, kad, nu, taip tiesiai šviesiai pasakysiu, Ukraina yra labai blogai dabar, labai blogai. Mhm. Mes visą tai jau žinom jau kurį laiką apie tą nelimtą Ukrainos kontrpuolimą, kuris pasibaigė nesėkmingai. Ir nuotaikos ypač dabar yra labai slogios, nu, galima sakyti taip lakoniškai, taip slogios nuotaikos, sunkus mūšiai, nuostoliai dideli, bet ką tai reiškia? Tai kai tu netinki pastoviai patiri labai didelius nuostolius, tu negali daryti to, ką tu galėjai anksčiau daryti. Tai rotacija, kai tu pavargusi išvargintą tą kovinį pajėgumą netekusi dalinį gali rotuoti į užnugarį, jį papildyti, atstatyti tiek naujais kariais, tiek patyrusiais iš kitų dalinų sulipdyti, aplipdyti ir iš naujo vėl tada siūsti mūšį. Dabar situacija tokia, kad tu neretai nebegali naudoti to, ką galėjai anksčiau daryti. Ir tu tą patį dalinį su labai minimaliu poilsiu, labai minimaliais rezervais turi vėl mesti į peklą. Tas pavyzdys ne mano šitas sugalvotas, bet jis yra išsakytas 47-oji brigada, kuri tą pradėjo Ukrainos kontrpuolimą Zaporižės srityje, dabar jinai prie Avdijivkos su savo tankais, irgi jinai yra sunkus mūšiai, jie patiria toliau nuostolius, jie realiai jie kažkokio tai rezervo neturi, jie neturi papildymo, jie neturi normalaus poilsio ir kiek toksai dalinys gali atlaikyti, patyręs tada nuostolių, tiek fizinių, tiek psichologinių, moralinių, tiek dabar, kai jisai yra toliau daužomas. Kas iš jo liks, kiek jisai išlaikys savo kovinę galią, kovinę dvasę, čia yra klausimas. Tai vienas iš pavyzdžių. Tai nėra vienintelis dalinys. Ir šitos nuotaikos, aišku, slogios nuotaikos, jos persimeta įvairiais kampais į įvairias sritis. Tai labiausiai dabar matoma, aišku, Ukraina tai yra kas kaltas, nu, klasika yra kas nutiko kas kaltas. Vidinės razborkės, politinės razborkės, jos tęsiasi, jos galbūt išryškėjęs, galbūt visą laiką tokios buvo, mes tiesiog jų per daug nematėm, nes tos, tarkime, Zalužnas prieš Zelenskį, šita kažkokia tai dvikova, ar ten, kad išeina Arestovičius prieš Zelenskį, mes visą tai matėm anksčiau tarpais, dalimis, kažkas tai išnyra, bet paskui visą tai užglaistoma, pasirodino bendro nuotrauką, kur jie visi nikščiais į viršų, visi kažkaip pamiršta, nes nu, tiesiog gyveni jau kitą dieną, čia visą tai yra apgaulė, čia yra rusų sugalvota dezinformacija. Ok, bet dabar jau mes matome, kad atvirai eina prieš Zelenskį, atvirai yra prieš Zalužną, kurio mes vada daug metama ir purvo ir kritikos, eina ir parlamente, prieš patį Zelenskį metama, kad jis yra diktatorius, tai yra ne tik tai kažkokie tai anoniminiai šaltiniai ten vakarų žiniasklaida, bet Kličko išeina, Kijevo meras išeina atvirai apie diktatūrinės tendencijas pasakoja, tai jau tada tokie tada suvedi galus, tai kas čia galėjo prieš tai kalbėti tam garsiam nelemtam straipsnėje, kur Zelenskis irgi panašiai tokiais dalykais kaltintas iš esmės, kad jis yra užsikiautęs savyje ir iš esmės neklauso jokių patarimų ir jisai aišku, nori pergalės, pagristai nori pergalės, bet nebeklauso patarimų žmonių, kurie gali realų patarimą duoti, o velniai žino, ko jis iš tikrųjų klauso. Vaidai, o kaip tau pačiam atrodo? Tai aš nežinau. Na kaip? Matai, aš nežinau, bet čia reikia žinoti tą vidinę situaciją. Čia yra, tu arba tiki tais teiginiais, aš nesakyčiau, kad tai yra gandai, nes nu, tai išeina, anksčiau tai buvo gandai, kad tai kažkiek tai šaltiniai neaiškus, dabar išeina Kličko ir pasako atvirų tekstu. Tai Kličko nėra šiaip tiesiog, nu, eilinis boksininkas, nu, jisai irgi savo politinių ambicijų turi, jisai Kijeve yra tam tikra žvaigždė, jisai galbūt susireikšminęs, galima sakyti, kaip tik tai nori, jisai galbūt sureikšminęs valdybių vaidmenį, bet akivaizdu, kad kare valdančiose pozicijose esantis asmenys, kurie nuolat priminėja mirtį ir gyvybę lemiančius sprendimus kiekvieną dieną, jie jaučia tą krūvį svorį ir jie neabejotinai yra susierzinę. Ir jie daro klaidų, jie pakelia balsą, jie galbūt
klauso ne to, ko turėtų klausyti, arba savęs klauso pernelyg negirdi kitų apskritai. Aš nežinau, kaip yra iš tikrųjų, bet mes matome, kad tai į viešumą išeina. Ir kai tai išeina į viešumą, nu, tai nėra tiesiog kažkokia tai rusiška dezinformacija, tai yra jau pačių ukrainiečių bėdos, problemos. Jos matomas, ministrai arba žemesnio rango valdininkai yra pakeičiami ne šiaip sau, yra pakeisti, valymai toj pačioj gynybos ministerijoje irgi ne šiaip sau įvyko. Ir mes turime tikrai nemalonę situaciją. Ir tai yra, nu, tam tikra prasme yra natūralu, nes, nu, pergalės motina, nežinau, čia perfrazuojant tą posakį, pergalės motina yra viena, o pralaimėjimo tėvų gali būti daug. Tai dabar tų pralaimėjimo tėvų kaltųjų paieška, jinai tik tai prasidėjusi, nes tiesiog reikia rasti kaltą, atsakingą, bet nuo to niekas nesikeičia, karo eiga nuo to nesikeičia. Aš kažkaip įvardinčiau šitą momentą kaip tamsiausia valanda, noriu tikėti. Turint omeny, kad po to ateina fainiausia valanda. Tai čia yra, čia, jo, čia yra viltis, norai, prie to aš prieisiu, kodėl viltis ir norai be to, kad... Jie yra teisingi, gražus ir reikia juos išlaikyti, nes tada to nugrimsi liūną, bet nereikia su jais susižaisti, kaip mes daugiau mažiau visi užsižaidėme pernai. 22 metais po pirmųjų ukrainiečių pasiekimų fronte, tu netikėtų galbūt, bet po tų pirmųjų pergalių, paskui kur sekė kontrpuolimas sėkmingas, mes iš tikrųjų patikėjome, kad Ukraina ne šiaip tai gali laimėti. Laimėti karą, jinai gali sutriuškinti Rusiją, prisikūrėme savo vilčių, lūkesčių, kurie galbūt pagristi ir nepagristi, tuo metu atrodė pagristi, dabar neatrodo galbūt nepagristi. Ir va čia tas momentas ir yra, kad mes turime, privalome išlaikyti viltį, nes nu, Ukraina tai yra mūsų irgi kartu viltis tam tikrą prasme, bet mes neturime kartu tos klaidos, kad prisikūrėme per nelyg didelių lūkesčių. Jausti tą ribą, kur yra fantazija, kur yra norai viltis, ir kur yra kažkokios tai pagrįstos prielaidos, jausti tą ribą yra labai labai sunku, ir mes iš to egzamino, sakyčiau, neišlaikėme pernai. Bet čia dar nėra pats blogiausias dalykas, nes taip dabar yra daug tų kaltųjų paieškų, daug ir ambicijų šakalų, kurie norėtų įkasti, kurie savo vietą norėtų rasti, pasišildyti prie tos kritikos ugnelės ir savo kažkokį tai vaidmenį parodyti arba išryškinti. Bet kas girdėti ne vienoje diskusijoje, vakar tokia vienoje teko sudalyvauti, nebūtinai jinai yra autoritetinga, svarbiausia ir viską lemianti, viską pasakanti ir pati teisingiausia, bet šitie naratyvai girdimi iš tikrųjų iš ne viename pokalbė, ne vieno diskusijoje, rašytinėje ar nu, kalbamoje, verbalinėje. Tai, kad vakaruose ta kantrybė dėl paramos Ukrainoje, jinai realiai išsekusi, jinai labai senka, bet jinai galima sakyti išsekusi, nepaisant visų pažadų ilgalaikę paramą teikti, tai toliau panašiai, keičiasi tas naratyvas, sakoma, kad esą ne va, keičiasi naratyvas. Naratyvas iš to, kad mes kartu liksime su Ukraina iki jos pergalės, kaip mes dabar vis dar mėgsime sakyti, mes tiesiog nematome, kad kai kur vakarų Europoje reikšmingose sostinėse tas naratyvas kitais metais labai greitai gali pasikeisti, mes jau laimėjom. Viskas. Mes Rusija patyrė strateginį pralaimėjimą. Visą aišku, tai sakėme karo pradžioje, kai Rusijai nepasisekė šitas nu, jos puolimas. Nes jos puolimo tikslas buvo akivaizdus, ne kažkoks tai Donbasas, bet visa Ukraina praryti, visą apžioti, pastatyti savo marionetę, priversti Zelenskį valdžią bėgti, visas kortų namelis sugriūna ir galbūt lieka ten vakarų Ukraina. Mes nežinom tikslaus scenarijaus, bet akivaizdu buvo, kad didelė dalis Ukraina turėjo būti apžiota, praryta. Tai Rusija nepavyko, tai Rusija patyrė strateginį pralaimėjimą, nes jeigu Rusija norėjo kažkaip tai atitolinti NATO, tai nepavyko, Suomija įstojo į NATO, Švedija toj bus NATO, NATO sustiprėjo, čia kariniai pajėgumai visi, vienybė, meilė, festivalis, taip toliau, bet iš tikrųjų tas strateginis pralaimėjimas tai yra retorikos žaidimas, triukas, kurį biurokratai labai gali greitai pasičiupti kitais metais, nes kiti metai daug rinkimų metai svarbus ir to užtenka, bet su realybė tai nebūtinai koreliuoja, bet tai nesvarbu, nes tu gali 10 kartų pakartoti, mes laimėjom ir to užteks, nesvarbu, o ta palauk, ten ukrainiečiai kažką tai šaukia, kad jiem reikia pagalbos, nes jiem viskas toj bus.
Ne, mes laimėjom. Ko šukojat? Mes jūsgi laimėjat, šaunuolį, atlaikėt Rusijos agresiją. Naratyvas, kad po Ukrainos ateis Baltijos šalių eilė, jeigu jūs neparemsit Ukrainai, jisai nelaimi. Jisai negirdimas, jisai nelabai kam įdomus, jisai juo nelabai kas tiki. Pasižiūrėkime tą pačią Ameriką, galbūt mums jisai atrodo labai svarbus, galbūt vien tai, kad jisai pakartojamas kažkur vakarų žiniasklaidoje, mums atrodo labai svarbu, bet pasižiūrėkime į reakcijas. Bidenas šitą dalyką beje kartoja, kad jeigu Ukraina pralaimės, mes turime remti Ukrainą, Kongresui tiesiai šviesiai vakar sakė, mes turime remti Ukrainą, nes jeigu Ukraina pralaimės, tada Rusija tikėtina ryšis kariauti prieš NATO valstybės, tai yra Baltijos šalis, ir tada jau reikės mums, amerikiečiams, amerikiečių kariams, kautis su rusais, su rusų kariais. Mes to nenorime, mes to nesiekime, bet mes esame įsipareigoję ginti NATO, nes NATO turi šventą mūsų pareigą, penktas straipsnis taip toliau. Tai yra žodžiai, bet tai yra žodžiai, kuriais amerikiečiai, nu bent jau tą Washington establishmentas tiki. Net ir tie aršus respublikonai, manau, tiki, galbūt ne visi aišku respublikonai, bet ir nebūtinai visi demokratai. Bet tai yra tas, nu, tas kuoras, tas stulpas, ant kurio daug kas laikosi Amerikos patikimumas pasaulyje, be ko viskas subirėtų, NATO subirėtų, taip toliau. Ir ką šita retorika visa padaro? Nieko, absoliučiai nieko. Jinai įtikina tik tuos, kurie jie jau tiki, ir tai yra, aš nežinau, kiek procentų, ar mažuma, ar dauguma, ar polygiai, bet jinai visiškai niekaip neveikia tos dalies amerikiečių. Kad ir ką apklausos rodytų, kad reikia ginti Baltijos šalis, jo, ten 60-70% gali būti, bet niekaip neįtikina tų, kurie eis tiksliau balsuoti į rinkimus, tų, kurie garsiai šūkuoja kongrese, ir visiškai priešingas naratyvas dominuoja, kad kodėl mes turėjome remti tą Ukrainą pagaliau. Čia tu kalbėjai apie tai, kas liko iš Good Old Party? Tai čia, nu, kas liko, kas liks, nes vėlgi, partijos nėra amžinos. Respublikonų partija nėra susikūrusi prie tų founding fathers, prie Washington ir taip toliau. Visa tai išsivystė iš buvusių ankstesniųjų partijų. Tai nereiškia, kad šita partija yra amžina kaip ir demokratų partija. Visa tai gali morfuoti į kažką tai, kažkokį tai kitą darinį, jau buvo tų ankstesnių grėsmių su arbatėlių judėjimais ir panašiai. Dabar yra daug pavojingesnis, atrodo, momentas istorijoje, kai jo, Respublikonų partija gali iš tikrųjų nebūtinai skilti, bet būtent metastazės gali paveikti taip, kad mes jos nebeatpažinsim visiškai, jeigu dabar mums atrodo taip baisu. Tai, nu, va čia palaukim kitų metų rinkimų ir visi šitie, kurie garsiai rėkia, kurie yra gražuliai mažumoje Amerikoje, jeigu jie tiesiog taps dauguma. Va čia būtų baisiaus, bet nu, dar kito nežinau, mes čia šiandien šitą paliesim, bet tiesiog kalbant apie tuos naratyvus, kam remti Ukrainą, tai va, šita kreivė yra kylanti. Ir mikrofonas, bet man parodė, kad šį blogai matau. Viskas labai gerai. Mano mikrofonas viskas yra labai gerai, kitaip negu padėtis kongrese. Okay. Nes kongrese padėtis iš viso šito, ką aš sakiau, dabar panašu tai, kas atvyksta šiomis dienomis, kai yra blokuotas, pirmiausia, senate blokuotas paramos Ukrainai, ne tik tai Ukrainai, tai aišku, ir Izraeliui, ir sienai paketas. Šantažuojant dėl sienos pietuose. Šantažuojant, tai čia yra, jo, tai čia yra tai, kas matome piramidės viršuje. Okay. Čia yra viskas dėl sienos. Ten yra viskas eina daug giliau, kaip toj piramidėj, tik kuo giliau lendi detales, tuo daugiau mumijų. Daugiau mumijų, daugiau spastų, pasiklysti, griūni, norisi užsivošti ir nieko nebesupranti. Atrodytų, jo, esmė, kad respublikonai šantažuoja dėl sienos, nes siena yra nu, jų rinkiminis arkliukas. Iš tikrųjų, ten tų migrantų srautai yra dideli, ta siena, kuri Trumpa buvo pažadėta, jinai skilėta, jinai nepastatyta normaliai. Ir plūsta tie migrantai, ir jie nori griežtesnių priemonių, būtent tie rėksniai respublikonų didieji, nes jie ant to gali išjoti rinkimus, savo sutelkti rinkėjus. Čia jau prasideda politologija, kur aš nenoriu lysti, nes ten galiu nesuprasti, bet taip, kaip jie atrodo viešumoje, visa tai eina giliau, nes tie patys demokratai nenori kažkokių tai griežtesnių priemonių. To, ko siekia, pavyzdžiui, tie patys respublikonų rėksniai, sulaikytuosius migrantus laikyti JAF Maribios arba marinų bazėse, vaikus laikyti vos nenarvuose, kažkas tokio. Nu, tai demokratų rinkėjų tai yra
unacceptable. Mhm. Tuosime, tavęs neišrinks, jeigu tu šitą palaikysi. Mhm. Viskas yra apie išrinkimą, nes kiti metai yra rinkiminiai metai, dabar prasidėjusi rinkiminė kampanija, ne tik kaip prezidento, bet ir dalis kongreso yra renkama. Ir tu su tokiu savo parašu, tu labai greitin, čia ne Lietuva, tu gali Lietuvoje belenkaip susimauti, bet tave tikėtinai vis tiek Gargžduose ar dar kažkur tai išrinks. Kartais nebūtinai, bet taip įvyksta. Ir su tokiom pozicijom, kardinaliai nesutampančiom, tu dabar esi ant ribos, kai tau reikia priimti tuos kardinalius sprendimus. Dėl Ukrainos, kuri vėlgi nėra tokia jau populiari Amerikoje, kurios klausimas yra sudirbinėjimas debatuose, ypač prezidento debatuose, kur nu, ten atvirai Ukraina vadinama korumpuota ir taip toliau, respublikonų dalies respublikonų šitas naratyvas yra tenkinantis, daliai respublikonų priimtinas, įtaigus, jis yra kartojamas, 10 kartų pakartojęs melą, galiausiai pradėsi pats tai kartoti. Ir situacija dar labiau komplikuojasi, kadangi kongresas išeina atostogų, nu, tai čia yra ta kurį laiką aiški situacija, kad iki metų pabaigos iš tų pinigų, kurie buvo skirti, didžioji dalis tų pinigų, mes kalbame ne šiaip apie pinigus, bet apie skirimą tiesiog elementarių pajėgumų, kurie kainuoja JAV mokesčių mokėtojai. Nu, paisant to, kad tie pinigai lieka Amerikoje, tai yra praktiškai 90% visų šitų pajėgumų, ar tai būtų tank, ar tai būtų sviediniai ir dar kažkas, tai visa tai grįžta į Amerikos biudžetą. Jie yra neišvaistomi tiesiog doleriais, neišvaistomi Ukrainai, bet nu, tu gali tai aiškinti 10 kartų, kaip ir sakydamas, kad ateis Baltijos šalių eilė, mes turėsime ginti Baltijos šalių. Neišaiškinsi Žemaitaičių. Bet tu neišaiškinsi amerikiečių Žemaitaičių rinkėjai. Dar Žemaitaičių rinkėjas dar gali būti palyginus netgi inteligentiškesnis. Nes tiesiog bukai yra kartojami dezinformaciniai kažkie tai postulatai ir viskas. Ir jie pradeda dominuoti. Ir mes tai matome viešumoje. Ko mes nematome, tai tos dėrybos, kurios vyksta tarp demokratų ir respublikonų, nes jie, nu, šiaip jau tokiais atvejais, ypač kai kalbam apie paramą gynybai, kažkiems tai projektams, jie dažniausiai sutaria. Nes čia yra klimpusi ne tik tai parama Ukrainai. Parama Ukrainai tai dabar va senatė nepraėjo. Senatė, kuris yra kontroliuojama šiaip jau demokratų. O ką jau kalbėti apie atstovų rūmus, kuriuose dominuoja būtent ne tik tai respublikonai, bet ir tas labai aiškiai girdimas tas, nu, lunatikų flangas. Ir jeigu nepraeina pro senatą, tai tikėtina, kad pro savo rūmus irgi nepraeis, tai vadinasi, kažkokių tai kompromisų reikia. O kompromisų nu, nelabai gali sudaryti, kai yra tokios labai aršiai nesueinančios pozicijos. Ir tai persimeta kitur. Persimeta į tą vadinamą NDAA. NDAA tekia kažką tai nagrinėti, rašyti. Pasimečiau, Lietuvoje yra keletas žmonių, nu, mažiausiai du žmonės, kurie galbūt kažkiek tai supranta, kas yra NDAA, nes yra buvę Amerikoje. Tai yra National Defense Authorization Act, kaip sakant, gynybos finansavimo įstatymas, pagal kurį numatomos visos eilutės viskam, kas susijęs su gynyba, nuo atlyginimo iki šovinio, sviedinio, pagaminto tanko įsigijimo ir taip toliau panašiai. Skirimų bazėms, skirimų įvairiems projektams, įvairioms misijoms, įvairioms iniciatyvoms. Viena iš jų yra, beje, Baltic Reassurance Fund, tai yra, kuri tęsis nuo 14 metų, kitaip, būtent, jinai vadinasi Reassurance, dabar Baltic Defense Initiative, brots. Bet kiekvienais metais skirima atitinkama suma, dabar yra numatyta 238 berods milijonai dolerių. Nėra kažkokia labai įspūdinga suma visom trim Baltijos šalims, bet tai yra vienas iš tų biudžeto šaltinių, kuris eina tiesiogiai kažkokiems tai projektams, įsigijimams arba išlaikymui, amerikiečių buvimui čionais, ar tai būtų jų tas batalionas, ar tai būtų jų specialiosios pajėgos, ar tai būtų kažkokie tai dvišaliai projektai, tai būtų mokymas, nu, iš kažkur tai, tai nėra vienintelis šaltinis pinigų, bet tie pinigai labai yra sumaniai ir greitai panaudojami ir jie būtinai turi būti panaudoti, nes kitaip tiesiog jų per metus neteks, kiekvienais metais tas biudžetas tvirtinimas, kiekvienais metais yra milžiniška trydą dėl šito tvirtinimo ir respublikonai demokratai pešasi kelis kartus per metus, nes visa tai buvo jau patvirtinta vasarą į senato ir atstovų rūmų, bet dabar viskas vėl sukasi iš naujo, kol prezidento parašas yra nepadedamas gruodžio mėnesį, tol biudžetas yra nepatvirtinamas. Jeigu biudžetas yra nepatvirtinamas, vadinasi, viskas stoja.
visos iniciatyvos stoja, nėra finansavimo, negali daryti dalykų, negali daryti pratybų, negali gauti įsigijimų, viskas nusikelia ir taip yra jau buvę praeityje ir buvo labai blogai, estai taip patyrė labiau negu mes dėl to finansavimo sustojimo, bet... Trumpai, gali pasiplėsti, kas ten buvo? Jie buvo infrastruktūros projektas tapoje berods, kur buvo 25 lemai skirti ir viskas pakabinta buvo dėl Trumpo ir demokratų okay. berods porą metų visą tai tęsis. Mm-hmm. Tai kai porą metų nusikelia tai, kas turėjo įvykti prieš du metus, tai tu gauni išsitempę laike, visi tie projektai sustoja ir tada viskas vėluoja. Gal negi tai buvo specialių operacijų pajėgų centras Estijoje, bet dabar iš bet kuriuo atveju tai buvo tapo įklystų. Okay. Ir kai šitas NDA įstringa dėl vėlgi trivialių dalykų, demokratai nori šiek tiek tokį variantą normalų konvencinį, demokratai teina, ne, mums čia nepatinka, kad čia yra gender kažkokie tai dalykai, nepatinka, kad čia yra abortai, už kurie būtų kompensuojami už Pentagono pinigus kariems arba mariniams ir panašiai. Mhm. Ir jie dėl to pešasi, jie dėl to nesutarė, dėl to kenčia reputacija atstovų rūmų pirmininkų, kuris yra respublikonas, kuris yra nu, labai toksai netvirtas žmogelis, kuris visai neseniai patvirtintas kaip ir, bet jis ir labai yra priklausomas ir pastumdėlis iš esmės. Mhm. Kaip įrodė, respublikonai gali labai greitai nuversti vieną iš saviškių, kuris jam neįtinka, ypač būtent tiems radikaliesiams. Ir vadinasi, tu turi tada kažkokius tai kompromisus eiti. O kompromisai, kurie bus kažkur tai vat, po stalu daromi, vėlgi gali būti nenaudingi tiek mums, tiek Amerikinės, tiek Ukrainai, nes Ukrainai ten beje irgi iš tame NDA numatyta kasmetinė $300 milijonų prama. Tai nėra labai daug palyginus su tuo, ką jie įprastai per šiuos bent jau metus gaudavo, vos tai kas mėnesį ar kas kelis mėnesius jie gaudavo po $200 milijonų vertės dolerių karinės parama ir dabar yra paskutinė, vėlgi vystų vakar patvirtinta ar užvakar patvirtinta, bet jau viena iš paskutinių, jau ne paskutinė iš Biden administracijos, to grinai prezidento iniciatyvos, kur $175 milijonų vertės, tai yra HIMARS šaudmenis, tai yra oro gynybos raketos, amunicija, tokie einamieji dalykai, kurių kiekvieną mėnesį reikia papildyti, nes jie yra iššaudami. Natūraliai, Patriot naudoja raketas, HIMARS naudoja savo raketas, ukrainiečių aviacija, kuri vis dar skraido, vis dar naudoja HARM raketas prieš rusų radarus.